Sveiki, labas vakaras. Nu ką, rungtynėm galvoju, mes patenkinti, visi aš patenkintas irgi. Manau, kad žaidėm visai neblogo lygio krepšinį. Neužteko, aišku, kažkiek tai šviežumo ir nelabai ką pataikėm. Tačiau, sakau, krepšinį vertinti apie pataikymą tikrai nėra tikslo ir kažkiek tai, sakau, pritrūko to biškį polsio ir kažkiek tai, bet šiaip, ką norėjom, šiandien viską tą įvykdėm. Treneri, kalbėjote apie savo komandos nenusiteikimą prieš LKL rungtynės ir tą patį kalbėjote ir po Eurolygos rungtynio. Ar išgirdo jūs krepšininkai prieš tos rungtynės, kaip jums atrodė? Vėlgi, pasikartosiu, viską, ką norėjom padaryti, šiandien padarėm. Manau, kad žaidėm visai neblogą krepšinį, nieko nepataikėm, nebuvo šviežumo, neužbaigėm susikūrusių situacijų. Labai daug prametėm iš pokrepšio, labai daug prametėm laisvų tritaškių, tačiau, sakau, čia yra tikrai ne mūsų problema didžiausia. Ar po tų praeitų rungtynių, kai Birutis 35 taškus sumetė, buvo akcentuojama gynyba prieš jį, aktyvesnį, kažkokį kietesnį? Nu, aš galvoju, būtų paprasčiausiai neprotinga neakcentuoti. Aišku, jinai buvo akcentuojama. Taip kaip, kiek čia mes šiais metais jau žaidėm su Šiauliais 4 kartus, man atrodo. Ketvirtas. Taip, kad prieš kiekvienas rungtynės prieš jį gynybą yra akcentuojama, nes tai vienas iš lyderių Šiaulių komandos. Taip, kad sakau, akcentuot gali daug ką, žaidėjai turi tą padaryti, jie viską sprendžia aikšteliai, taip kad sakau, galbūt kažkiek tai užgautos ambicijos buvo, kas yra labai normalu, galvočiau. Apie tą gynybą prieš jį visgi, ar prieš jį tiesiog reikia fiziškiau, kiečiau žaisti ir jis tuomet išsimuša? Aš galvoju, kad taip, visi tą žino, kad yra jaunas dar žaidėjas, tikrai nesusiformavęs kūnas ir tai bus tie akcentai, kurie daug kas spręs apie jo karjerą, ar jis sustiprės, ar jis visi žino, kad prieš tokius žaidėjus reikia daugiau naudoti fizinio kontakto. Jisai pats, aišku, tą žino, matome, kad jisai tobulėja, dirba to klausimu. Taip kad šiai dienai, žinote, visiems jauniems žaidėjams reikia visų pirma stiprėti ir, aišku, tada jau labai daug lemia ir patirtis ir taip toliau, bet, sakau, vėlgi mes labai patenkinti, kaip jisai žaidžia Šiauliuose ir tikrai, sakau, viskas priklauso nuo jo, bet ateitis yra kaip ir šviesi, tik kad nesustotų. Sakėte, į taiklumą šiandieną žiūrėti neverta, bet ar tas Kevino Pangoso paskutinių savaičių tą formą kažkiek verčia nerimauti? Oi, ne. Tikrai ne, Kevinu pasitikiu 100%, tai yra mūsų vedlys. Tačiau krepšinį žaidžia 2 komandos. Aš įsivaizduoju, kad varžovų komanda, kuri ruošiasi Žalgiriui, jinai vis tiek turbūt prioritetas numeris vienas yra išimti Keviną. Ir vis dėlto turi tada ir Kevinas būti tam pasiruošęs, ir kiti žaidėjai turi, sakyti, tikrai jam padėti. Ir vėlgi, komandinis sportas yra daug tų visokių tokių komponentų ir dalykų, kurie, nuo kurių priklauso galutinis rezultatas. Kokioj kondicijoje, kokioj formoje šiuo metu yra Beno Udrichas? Beno yra tokioj kondicijoje, kaip galbūt yra net normalų žmogui, kuris atvažiavo netgi ne kondicijoje, paskui kažkiek tai jai išėjo iš jos, sakysim, nu iš pradžių norėjau sakyti įėjo, ane, jau, nes jau prieš pat patiriant traumą jau pasirodė, kad visai jau neblogai. Ir mano manimu, dabar ta jo kondicija nėra pati geriausia, bet tai viskas čia yra logiška, viskas yra normalu ir sakau, mes jam padėsim. Ir jis turi būti kantrus ir kad tokios rungtynės va kaip šiandien, sakysim, tai tikrai jam yra žingsnis į priekį ir įgauti tą kondiciją ir pajausti vėl komandinį žaidimą. Treneri, jau ilgą laiką iki šitos grėsmingos savaitės, kurie artėja, yra nuolat kalbama apie tai, kad Žalgiris štai pateks į Eurolygos top 8 ir kad gal jau ir viena koja top 8.
Dabar laukia savaitė, kurioje reikia trūks plyš pergalių. Ar tos kalbos nenutrūkstančios komandai kenkia? Komanda turi su to susitvarkyti. Komanda turi su to susitvarkyti, turi eiti, palikti širdį. Mes esam puikioje situacijoje, nes mes dar žaidžiam šitoje Eurolygoje dėl kažko. Yra kažkur 6 komandos, galbūt net reikia pasakyti 7, kurios tikrai žino, kad jau dėl nieko jos nežaidžia. Ir sakau, ir mes turim eiti iš vien, ir mums reikalingas ir galių pagalba, ir taip toliau antradienį. Ir tikėsimės, kad jie tikrai stum žaidėjus į priekį, nes galimybė yra didžiulė patekti į play-offus, o iš kitos pusės, sakau, negalim daug skaičiuoti, negalim daug žiūrėti į priekį, tu paprasčiausiai turėjai žaisti kiekvienas rungtynės ir atsiduoti, sakau, dėl to šiandien buvo labai gerai, nes neperlaikėm lyderių, tiem, kuriem reikia žaisti daugiau, žaidė daugiau, ir sakau, bet antradienis yra tikrai, antradienį yra tikrai labai svarbios rungtynės ir sakau, ir tikiuosi, kad mūsų žiūrovai tą supras. Esu įsitikinęs, kad žaidėjai tikrai šitą supranta. Man malonu žiūrėti, kai žaidėjai neturi baimės. Vakar kalbėjau, Žalgirio radijas, man atrodo, klausinėjo, kaip čia ruošytės kautis. Sakau, svarbiausia, kad nebijotų. Tai pirmas kelinukas gal buvo panašus į tokią. Mano norą, kad žaiskit drąsiai, nesvarbu, čia Žalgiris, CSKA, dar kažkas, tai buvo maloniau. Paskui matyti žaidėjai, ar šiek tiek Žalgiris, aišku, griežčiau pradėjo gintis ir tokie, gal sakysim, o tai neblogai, ten einasi, galim padaryti daugiau, tada blogai. Ne taip reikia galvoti, reikia pajaust malonumą. Man kaip treneriui tokios varžybos nėra labai sunkios. Sutarėm žaisti paprastesnį krepšinį. Mano požiūris yra paprastas. Jeigu žaisime taip pat kaip Žalgiris, tai mes turime turėti tokius pat žaidėjus. Tai reiškia, mes turim nebijot eksperimentuoti, mes turim nebijot daryti kažką kitaip, negu laukia iš mūsų. Tai tada turim kažkokį šansą. Tai sakau, kol tokios mintis, tokia filosofija vystėsi, tai dar šiek tiek įdomesnės buvo varžybos. Paskui, aišku, Žalgiris įrodė savo jėgą. Treneri, gerai susidaro įspūdis, kad šiandien Donatas Sabeckis, Laurynas Birutis, du tokie labai gerai žaidžiantys paskutiniu metu krepšininkai, nemankai perdėgė prieš šitas rungtynės ir atrodė nervingi, neužtikrinti savi. Aš esu sakęs daugiau apie Laurino klausinę. Bet ir Sabeckis dabar mačiau dėmesio centre, čia yra tai, aš sakiau, žaidėjas savo lygį parodys tada, kai jis atsidurs įvairiose situacijose. Ne tada, kada gerai einasi, kada gera diena, ten galiu pataikyti ir iš toliau, ir vos ne kiekvieną metimą. Bet kada tu atsiduri kitoj situacijai, vat kokia gynyba buvo visai kitokia, atakuoja, pastumė, nu, sakysim, vyriška tokia kova, kaunasi ir va čia reikia parodyti, kad ir stumia dar kažkas, reikia mokėti, taip parodyti, reikia, čia yra meistriškumas, tu papulsi į tokią komandą, kur vat, kietai ginasi visa komanda, visi žaidėjai kietai žaidžia, reikia mokėti išeiti iš tos padėties. Čia nebus kiekvieną kartą trenerių, kurie patrauks, kurie išduos tau tą ranką, padės išlipti iš bėdos, tai aš raminau, sakau, tu nesusitvarkai vaikas ten Sabeckiui. Laurynas irgi, sakau, tu turi būti pripratęs, sakau, kodėl tu pabijoji ten mesti iš toliau, jeigu tave neleidžia po krepšiu. Nu, nėra dar tokio lygio, kad galima būti priimti sprendimus, o ne tik atlikinėti derinius, tai yra bėgiotais nupieštais takais. Tai čia reikia dar patirties. Per tą atkarpą trečią kelnių vidurį, kai Žalgiris 14-0 pabėgo, aiškiai buvo Mantvydas Žukauskas, mažiau žažintas įprastai žaidėjas, kodėl būtent tuo metu jisai buvo aikštelėje? Tai gal dėl to, kad jisai buvo, pasidarė toks skirtumas. Tai kodėl man mažiau žaidžiantis, tai dar nereiškia, kad jisai yra blogesnis. Man norisi visiems žaidėjams, kad jie žaistų prieš Žalgirį, kad jie įgautų patirties. Mačiau, varžybos slysta, kaip sakant, iš pokojų, ir taip ir liks. Man nesinori išleisti žmogų, kur ten didžiulis skirtumas.
Aš norėjau išleisti, kad parodyti. Aš džiaugiuosi, kad išleidau, ryžausi išleisti ant Stankevičių startinį penketuką ir jisai manęs neapvylė. Visai neblogai yra sužaidęs ir Mantvydas Žukauskas, čia Baltijos lygoje žaidėm, visi išėjo, ten dar tris tritaškius iš eilės pataikė, taip kad jisai yra mažiau žaidžiantis, kaip jūs teisingai paklausėt, bet jisai nėra kažkoks vaikas, kad ten vaikas. Pas mus tokių nėra. Pas mus visi gali žaisti, turi tikėtis, kad išeis bet kada į aikštelę ir turi parodyti, ką sugeba. Apie Niką Zeislovą trenerį šiandien vieną vienintelį metimą atliko Nikas Zeislovas per visą laiką į pataikytą tritaškį, bet šiaip žaidė pirmoji daly tik tai 7 minutės, antro šiek tiek ilgiau, bet irgi jau žaidė tada, kai Žalgiris pabėgo į priekį. Kas lėmė tokį jūsų pasirinkimą šiandien? Dėl to, kad jisai tai kaip tik ir perdegė žmogus. Jis ne vieną kartą yra sužaidęs dabar taip neblogas tokias atkarpas ir jis galvoja, kad tai bus. Va čia reikia parodyti lygį, kad žaidint ir prie Žalgirį. Aš mačiau, kaip ten jisai blaškosi, man labai nepatinka. Jį pagriebė, ten stipriau palaiko ir jis negali rasti vietos. Mane tas pykina, jisai turi tą mokytis ir mokom per treniruotės ir aš noriu kitai žaidėjas parodyti, kad reikia žaisti kitaip ir reikia rasti išeitį. Ir darom mes ir ten sakysim, nenoriu dabar apie techninius dalykus, ten yra keli variantai, jeigu taip tave dengia, tu turi taip bėgiot, bet jam ne visą laiką suveikia. Treneri Laurynas Birutis Šiauliuose puikiai žaidžia. Ar galėtų jisai, sakykime, išbėgti su Žalgirio Eurolygos rungtynėse? Ir Viktorijus su Paskone. Bijau atsakyti, bet daugiau krypstu į neigiamą atsakymą. Aš galvoju, kad nesėkmingas pasirodymas gali labai daug paveikti žmogų. Aš dabar jo nematau dar tokio, aš stengiausi, kad ir šiandieną vat, raginu, kad mesti iš toliau reikia, jeigu ten labai apstumdo po krepšiu. Jis turėtų būti vis įvairia pusiškesnis, tuomet aš drąsiau galėčiau leisti jį, arba sakysim, Žalgirį būnant, išleisti, jeigu jis ten negalės po krepšiu, įsimes vidutinius metimus. Manau, kad dar tokios patirties trūksta. Ir kada sunku arba kita gynyba, reikėtų turėti daugiau žinių arba turėti daugiau išeičių iš tokios padėties. Aš dar pabaigai nuo savęs paskutinį tokį klausimą turiu, kadangi dabar buvo labai geroj serijoje, per 5 rungtynes laimėjo 4, o dabar tvarkaraštis labai nedėkingas, šiandien su Žalgiriu, kitą savaitę su Lietuvos Rytu ir dar kitą savaitę vėl su Žalgiriu. Tai toks įspūdis, kad buvo labai labai gera komandos chemija, ar nesibaiminat, kad dėl tokio tvarkaraščio gali vėl kristi komandos psichologija? Viskas, kas vyksta už komandos ribų, manęs tas nedomina. Čia galima skūstis, nepatinka, langai, tvarkaraštis. Aišku, šiek tiek trūksta. Aš pasakysiu taip, kad ne dėl to, kad mums čia tokia sistema. Man nepatinka, kad mūsų žiūrovai namuose kartais pasigenda, kad mes negalim žaisti ten mėnesį ir daugiau arba per mėnesį vienas rungtynės sužaidžia. Manęs klausia, tai kada paskutinį kartą žaidėt su Žalgiriu? Tai kada ten lapkritį ar dar kažkas kelis mėnesius, pavyzdžiui, nemato tų komandų. Aš norėčiau, kad visos komandos būtų maždaug vienodėtie tarpai, o nebūtų tas simetrinis tvarkaraštis. Dabar žaidžiam iki vieno rato. Paskutinės rungtynės maždaug šito trečio rato žaidė su ta komanda, ketvirtą pradėti vėl su ta pačia komanda. Nu, kažkaip man nelogiška, bet aš čia nesiteisinu, nei kažką sakau. Aš nebijau apie tos ten komandos nuotaikos smukimo. Čia mūsų trenerių darbas, kaip reikia įsiversti toje situacijoje, kaip sakau, ir žaidėjom, kaip ką jie turėtų daryti, kad būtų geresnė forma, taip ir komanda. Čia mes turim paaiškinti žaidėjom, kad mes turim žaisti, ką mes turim taisyti, o ne tai, o prieš silpnesius išlošė, tai džiaugiesi. Reikia kautis prieš visus.